Sveiki, pagaliau sudėliojom šitą nepaprasto sunkumo dėlionę Van Gogo ir norim parodyti jums, kaip ją suklijuoti. Iš tiesų tai yra daug paprasčiau nei aš, o galbūt ir jūs galvojate. Šiam veiksmui mes naudosime Ravensburger puzlių klijus. Prieš naudojant reikia būtinai suplakti. Ir tiesiog tepti ant gerojo dėlionės paviršiaus. Štai šitaip. Atrodo, kad nesitepa, bet iš tikrųjų tepas.